Taip, ką čia mes turim? Taip. Vandens filtras. Čia kaip suprantu, dvi tabletės. Purer, fresher, safer, taster. Ok. Nice. Ačiū Stay Pure. Čia tipo du dizainai. Naudok bet kokį butelį, poduką, stiklinę. Works reliably for 6 months or 2000 refills for water of average potable quality. Ačiū turi vis tiek būti plus minus kažkiek geriamas. Nu, nereikėtų turbūt pilt vandens su skalbimų milteliais. A, ne visai taip. Stay Pure design for use with drinking water only. Žodžiu, vis tiek turi būti geriamas. Tai turbūt, tarkim, norėjau padaryti testą pasisemti vandenį iš Nemuno, bet turbūt nereikėtų iš Nemuno semtis ir dėti šitą tabletę. Nu jo, sunaikina mikrobus. Gerai, galime eiti išbandyti. Gerai, tai įpyliau į naują buteliuką ir įpyliau į savo senąjį butelį, iš kurio visada geriu vandenį, tik abudu jo dar yra be tabletės. O šito tabletė net sunkiai tilptų, tiksliau netilptų mano buteliukį. Tai gerai, dabar pratestuosim, pala, reik paragaut skonį be nieko. Na jo, mano krano vanduo. Same, visiškai same. Ok. Bet kažkaip neparašyta, kiek laiko laikyti su tą tabletę. Ar čia poveikis iš karto vyksta tas momentinis. Ar čia palaukti kelias minutės, kada tas tipo išvarina, pagyvina tą vandenį. Nu, aš manau, neilgiau minutės turėtų būti šitas reikalas. Many months later. Tai arba pusę metų naudoju, arba 2000 užpilimų. Bet užpilimui čia nais tik tais, kaip rodo, pusę litro buteliukai. Nu, arba 1000 litrų. Gerai, aš per dieną išgeriu apie 2-2,5 litro. Palinam 2 litrai per dieną, tik tais vandens. Tai aš 1000 litrų išgeriu per 500 dienų. Tai žodžiu, tos pastilės, šitos tabletės man pusmečiu turėtų drąsiai užtekti. Nu, gal biški ir gyvesnis jau. Gal tų tokios chlorkės, ne toks sausas, šitas gal biški sausesnis vanduo. Na, šiaip iš mano krano geras vanduo bėga, tai gal tas skirtumas nėra didelis, gal būtų tas didesnis skirtumas pas ką prastesnis vanduo bėga iš krano, bet šiaip tai visai gerai. Tai va, gerai, o dabar varau pumpuoti dviratį ir minam į miestą. Kaipgi važiuosiu be savo firminės triukės. Šiaip dėčiausi kitą, bet šitoj striukiai labai didelės kišenės ir patogų kamerą su stiklu įsikišti. Tai šiandienos mano palydovė Mintautė. Šipsokis. Sakė, palydės iki pilies ir po to važiuos namo. Taip. Važiuos namo. Jo. Bet aš skarelę pamiršau, tai teks per vėją minti. O kaip šaika patriotiškai. Jau nuvarė? Ką reikia? Tada esi iš Norvegijos. O, jau visą tavo kelionę. Spraituko. O, dėkui. Labai fain. Lava, dar ne viskas. Bliavo, reik dabar užsikrauti. Dėkui. Rimtai nuvarė pakrantę, ne? Čia gal 100 buvo, čia bus tilpų visi. Savo. Tai reik vytis dabar. Aš sakau. Galima gal nuotrauką greitai, gal nebėgai. Galima. Tai va būna su to moterim, susitinki ir va, pavėlavom 3 minutės.
Ir dabar važiuojam ieškoti visos brigados, sakė, apie 100 žmonių buvo. Tikėkime, mes pasivysim. Sakė, link Kleboniškio važiuoja. Problemaškai būtų žiauriai gaila, nes jau būtų antras dviračių renginys, kurį pražiopsiu. Bet man atrodo, kad jau baigiam pasivyti mes juos. Nepamirškit pasekti jos Instagram'e. Na va, galiausiai pasivijom visus. Minam. Biškį off-roadą. Biškį smėlio. Nestandartinis kelias. Sukilimas 10 metrų. Varom. Nu va. Pelkė buvo. Reik išsikapstyti. Leidžiam. Ai, jūs minas, nu okei. Aš pasinešiu. Žinai, turi būti lygybė. Kiek aš, kiek šitas dviratis mane tempia per viską, kartais ir jį reikia patemti. Kaip ten sakoma, moteris labai nori būti savarankiškos, tai leidžiu lenciuką uždėti. Laikau. Eik iš kitos pusės, normaliai, patogiai. Eik, tu šiaip peršokai. Tai tu ant antro užmesk, ne ant trečios žvaigždės. Na, aš nenorėjau. Tai tau nuo kurios nukrenta, nuo priekio ar galo? Gerai, gerai. Viskas? Ui! Moti rimtai. Ne kažko. Dar dviratį nupatinėjęs. Vėlgi seniuk, mums dar reikia judėti. Skandinavijos lygio. Nice. Bet turbūt čia tuoj tas viskas ir užsibaigs. Pusę Kauno pravažiavom, pusę Kauno rajono irgi pravažiavom. Dabar turbūt pusę Kleboniškio pravažiuosim per tiltelį.
iš karto užuojautą, kurie atvažiavo su plentiniais dviračiais. Nes vėl čionais prasideda. O, čia turėjo būti Lietuvos žemėlapis. Visai neblogai gavosi, sakyčiau. No. Neblogai, neblogai. Dar jeigu taip iš ten. Ant kompo gal normaliau atrodys. Na, vis tiek, kontūras yra. Kontūras yra. Live transliacija, Instagram'e. Kažkas selfino. O tai kiek gavosi? Turiu 42, man atrodo 41 su kapeiko. 41 su trupučio, ne? Man atrodo beveik 42. Tai neblogai. Na ir štai pabaiga. Plius 40 km įveikta. Photo time. Noriu paragauti Stay Pure. Geriau nei Vytų. Yeah. So, what's your name? Pierre. Pierre? Yeah. So, this guy traveling 4 years. So, I start with New Zealand. You start from New Zealand? Yeah, New Zealand. Nice. Australia and Southeast Asia. Uh-huh. So, Thailand, Cambodia, Laos, Vietnam. Whoa. It's challenging. And after that, I did a trip in Scandinavia. So Finland, Norway, Sweden, Denmark. You reached North Cape? Yes. Yeah, nice. So you from Paris flew to New Zealand? New Zealand, yeah. Ah. And New Zealand flew Australia, Australia, Southeast Asia, come back in Australia. Whoa. Australia, Finland. And now, yeah, it's... So you right now came from Finland? From Sweden, I take a ferry from Stockholm to Tallinn and Estonia, Latvia. Uh-huh. All Baltic countries. Yeah. And right now, where you planning to go? Poland. Czech Republic. Mm-hmm. And Germany. Wow. And maybe after that, America. Yeah, I guess. Whoa, so you have plan how much it would take? No, I have no plan. So you just randomly stop to work some the time? Yeah. To save some money, right? Exactly. In New Zealand, Australia, Scandinavia, I work in the north of Sweden for 6 months. Huh. During the winter. Uh-huh, yeah, of course. And yeah, and sometimes I use Helpix and walk away. To stay with people and the local people. Save some money. Yeah. Yeah, it's all my life here. my house, my car, everything. Everything, exactly. Va tokie žmonės, tai man pati didžiausia motivacija. 4 metus keliau dviračiu. Na, bet aišku, sakė, kartais vis sustoja padirbti, vieną kartą net pusę metų dirbo. Bet, wow. Aš taip ir nujaučiu, kad bus užsienietis, bet vis tiek iš tolo dar pašaukiau labas, nereaguoja, taip ir pagalvojau tada jau. Bus keliautojas ir iš toli. Bet kaip supratau iš jo, kad jisai savo sąskaitai turi apie 20 tūkstančių kilometrų. Kas, na, per 4 metus nėra įspūdingi skaičiai, bet, na, matomai, žmogus mėgo įsivažiavimu gal. Daugiau kokių vietų aplanko, daugiau kažkur sustoja. Pasiekiau į Instagram'e. Tai jo Instagram'o taip pat rasite video prašymę. Kas nori, galit sekti. Irgi sakė, kad neturi plano, kada užsibaigs kelionė. Nuotaika visai dienai man šiandien. A ne? Nedusk. Nedusk. O, turi ir aš to dovanų. Vaikų. Čia gertuvė. Toksai va vidui, tam butelį. Ir jis čia išgrįdina tą vandenį. Čia pusį metų. O fain, ačiū kiš. Tai ką, diena superinė. Tokį keliautoją sutikt. Plius dar vasarį 16, tai iš viso kosmosas. Pilna diena motyvacijos. Tai man yra motyvacija sutikt tokius keliautojus. Koja šiltai, kelieniai šiltai. Na ir vakaroj grobuonis. Nepamirškit užsiprenumeruoti kanalo ir kaip visą laiką iki rytojaus.